Labas maisto mylėtojai, šiandien gaminu kibinus su kapotos mėsos įdaru. Kibinus visada kepu pagal šį receptą ir niekada neteko nusivilti. Jų skonis superinis, o paruošimo būdas labai paprastas. Kibinams pasigaminti reikės visų šių produktų. Nusirašykite juos ir kimbame prie darbo. Pirmiausia, ant miltų sutarkuojame sviestą per burokinę tarką. Sviestas turi būti šaltas, tam kad lengviau tarkuotųsi. Tuomet suberiame druską ir pirštais viską išminkome, kol gaunasi sviesto ir miltų trupiniai. Dabar išplakame du kiaušinius kartu su grietine. Gautą plakinį supilame miltų trupinius ir užminkome tešlą. Gautą tešlą vyniojame į maistinę plėvelį ir paliekame brandinti šaldytuve 30 minučių. Kol tešla brandinasi, pasiruoškime kibinų įdarą. Pirmiausiai smulkiai sukapuojame kiaulienos sprandinę. Tuomet sudedame smulkiais kubeliais pjaustą svogūną su česnaku, beriame truputėlį druskos, pipirų ir viską išmaišome. Tešla jau yra pilnai paruošta formuoti kibinams. Tešlą daliname į 10 rutuliukų ir iškočiojame gražius apvalius skrituliukus. Paruoštą įdarą dedame į skrituliuko vidurį, užlenkiame tešlos kraštus į viršų ir gražiai juos užsukame.
Suformuotus kibinus aptepiame kiaušinio plakinį ir kepiame įkaitintoje orkaitėje 180 laipsnių temperatūroje apie 30 minučių, kol gražiai paruduoja. Kibinai garuoja mano rankose, nusimato gardi vakarienė. Noriu visų paprašyti jūsų prenumeruoti šį kanalą ir gaminti kartu su manimi. Ačiū, kad žiūrėjote. Čiau!